Sveiki, čia Bakugan LTL ir šiandien jums pristatysiu dar vieną Bakuganą iš savo kolekcijos, kurį aš gavau iš dovanų per kalėdas, tai Spindragonoidą. Spindragonoidas yra antro sezono, kitaip sakant, New Westeroje Bakuganas pardavinėjimas kartu su pirmojo sezono Bakugan pakuotėmis. Jį galima įsigyti tik Special Attack pakuotėmis. Jisai, kaip matote, aišku, turi kaklą ir galvą, ragą, kojas ir sparnus. Čia, aišku, akivaizdu. Bet štai šitie raudoni akcentai ant galvos viršaus ir štai čia duoda jam tokio tvirtumo ir štai šitas ragas tą tvirtumą sustiprina. Tai šitas susiaurėjimas ties kaklu taip pat duoda jam tokio tvirtumo, kuris man žiauriai patinka. Jo kojos yra išskirtino todėl, kad Spindragonoidas ir Spindravenoidas turi tokias kojas. Joks kitas Bakuganas tokių kojų neturi, tik kai kurie turi panašias. Jo sparnai yra ganėtinai platūs, bet tuo pačiu ir ganėtinai siauri. Kadangi palyginus su nagos, jie yra siauri. Bet nuo viršaus į apačią už nagos yra ganėtinai stambesni. Bet nuo nagos dar ir skiriasi tuo, kad štai čia yra pertvara. O štai čia tos pertvaros nėra. Jo ženklas Hėjas, kaip jūs dar mėgstat sakyti, šviesos yra ant kairių sparnų. Tai tiek apie Spindragonoidą. Ir netrukus susitiksime kitame video filmuke apie kitą Bakuganą iš mano kolekcijos. Iki.